Šiandien labai norisi pasidalinti keleto įžvalgų, kurios aplankė praleidus savaitę tokiam nuostabiam kampelį. Ibizoj, kur šilta, gera, gražu, kur galima buvo pabūti pačiam su savim. Iš tikrųjų, tai prabanga, nes šiuo laikiniam skubančiam pasaulį, kai mes turim krūvas įsipareigojimų darbe, šeimoj, labai apleidžiam savo širdelę ir dažnai pamirštam, ko iš tikrųjų norėtume labiausiai gyvenime. Jeigu norim, tarkim, vairuoti mašiną, turim mokyti, išmokstam, norim dviračiu važiuoti, mokinamės, o iš tikrųjų, kaip mylėti save, kaip augin savį tą tikrą moteriškumą, kaip ir nu, nėra tokios mokyklos, ir čia iš tikrųjų būtent čia Ibizoje Leonoro sukurta mokykla parodė, kad tos žinios, kurios yra visur parašytos, ar mes jas tarsi atsinešam, ar iš tėvų, ar iš šeimos, ar surandam pačios, jos pačios neduoda mums to rezultato, kurį galim gauti, kada turim mokytoją, kuris pats per save perėjo tą kelią. Ir dabar tarsi šviesa mus čia apšviečia, uždega ir iš tikrųjų čia ta aplinka tokia palanki tam, nes bebūnant tiek meditacijose ar tiek išlaisvinant savo kūną judesiais šokio metu ar gaunant tą tokį ypatingos energijos masažą, kada iš tikrųjų kūnas atsipalaiduoja, tada ta mūsų dvasi tarsi gauna sparnus ir iš tikrųjų aplanko tokios keistos mintys ir netikėtos tos įžvalgos iš praeities arba iš kažkokios tos vaikystės, kai mes kažkada norėjom, buvom tos mažos tokios trapios mergaitės, svajojom apie tą ateitį, būsiu mokslininkė, būsiu virėja, būsiu gal ar ten kepėja ar kokia nors buhalterė, o paskui gyvenimas sudėsto tas kaladėlės kartais visai kitaip ir labai dažnai stebim. Moteris gyvenime tarsi turi viską, atrodo, ir turtą, ir padėtį, ir pripažinimą, bet kažko nešvyti jos akis, nu kažko nesijaučia labai laiminga, nes vidus neturi savo to skambesio. Ir čia stebint moteris, atrodo, visos atvažiuoja taip 30, 40 gal metų ir tos problemos jau, tarkim, mano gyvenime lyg ir jau buvo praėję, bet čia taip gražiai stebint jas tarsi veidrodį atsispindi ta įvairovė turbūt tų visų savybių, jausmų, kurios ko gero kiekvienoj moteriai yra. Ir tik galbūt viena labiau vyrauja, vienoj kita kitaip pasireiškia, bet kokiu atveju tai lemia tam tikrą gyvenimo spalvingumą. Ir jeigu mes leidžiam toms spalvoms sužydėti, išleidžiam iš savęs, neblokuojam, neužspaudžiam, tas gyvenimas tampa toks pilnas, žymiai gražesnis ir skambesnis. Ir iš tikrųjų, kartais reikia tos drąsos pažvelgti į savo vidų, pripažinti, kas trukdė mums džiaugtis anksčiau, kodėl mes neradom to laiko anksčiau ir ką turim pakeisti savo gyvenime, kad būtume vėl laimingos, kad galėtume ir kitus uždegti. Ir iš tikrųjų, turbūt trys pagrindiniai dalykai moters gyvenime turėtų būti tokie, tai mano manimu meilė, pagarba, dėkingumas ir atleidimas turbūt. Nes pirmiausia, turbūt svarbiausia yra atleisti savo už tas klaidas, kurias kažkada padarom. Ar tiesiog jos įvyko gal kartais ir be mūsų valios. Būti dėkingam už tai, kad matom saulę, kad turim ką valgyti, kad turim gražias šeimas, kad turim viską, ką norim gyvenime.
Ir va, pabuvus ramybei, iš tikrųjų, tyloj, pabuvus toj magiškoj vietoj, kur gali išmesti iš savęs visas baimės paversti transformuotą energiją į pozityvę, tokią kryptį, kad bet kokia mintis gali tapti energijos nešėja, pasidaro aišku, kad gyvenimas yra gražus. Dainuok širdė gyvenimą, suskambo mano širdį ir, manau, tikrai kvieščiau visas moteris, kurios nežino, ką daryti tam tikrų, galbūt, kritinių gyvenimo momentų, kaip prieš akis kryškelė arba kažkas labai slegia, atvažiuoti čia, pabūti tyloje, pasidžiaugti galimybę patirinėti savo vidinį pasaulį ir kartu su kitom nuostabiom moterim tiesiog sukurti naują galbūt tokią energiją, kuri, manau, ilgai po to šildys mūsų širdis.